Sveiki visi, mano vardas yra 55 ir aš esu. Marmata 55, mes abu turim 555. Ja, ir mes šiandien esam tarp Lucky Block Challenge'o, kurią mes padarėm visą šitą mapą. Ir kas yra Lucky Block, tai gali tu paaiškinti, nes tu mod spotletį padarėjai. Jo, aš buvau padaręs mod apžiūrą, bet buvo daug update nuo to, tai aš dar turbūt paaiškins. Na žodžiu, Lucky Blockas tai yra toks blokas, kuris yra vašytas geltonas. Jį gali padėti ir iš jo gali gauti kokią nors itemą, gali atsispawnint structure'ai arba gali atsispawnint mobui. Dar prie jų gali pridėti gerus dalykus, kad padarytum juos, na, pridėtum lot prie jų ir tai padidins šansą gauti gerą dalyką, arba gali pridėti tokius dalykus kaip protein flash ar spider eyes ir padaryti minus block. Tada didesnis šansas, kad gausiu blogus dalykus. Tai čia yra lucky blokai. Tai mes abu gaunam po tokius pat itemus, gaunam po 15 lucky blokų, po 5 very lucky blokus, 5 unlucky blokus ir būtent svarta. Jo. Tai mes žinom, kad daug žmonių daro lucky block challenges visokius, bet mes pasistengiam padaryti savo truputį unique ir gal per daug nenukopinam nuo kitų. Jop. Na, bet žodžiu, tai turim visokių treidų, tai čia nais prašai parašyta goldas į barrel enchanting, arba deimantas į strėlę, goldingotas į lucky blocką, na, 5 iš tikrųjų, tada emeraldas į deimantą, nes emeraldai čia nais neturi jokių jūsų, net ir sorry, 10 deimantų, dragon egg irgi taip pat 10 deimantų, to kita pusė. Ai, beaconas yra 10 deimantų. Vienas anininkotas yra 3 lapės lazulinės, mums reikės enchantint, nes čia naujasis versijas 1.8. Čia nais 3 ironingotai, 1 goldingota, čia 3 deimantai, 1 lucky blokas, čia 15 deimantų, 1 notch gold apple, ir paskutinis yra 1 anininkotas, 1 pagaliukas. Ir dar, mes šitą galim daryti taip vieną kartą per savaitę, arba galbūt kas 3 dienas, žiūrint kaip jums patiks. Jeigu patiks ir norėsite, mes darytume daugiau, parašykit į komentarus arba laiką, o jeigu ne, tiesiog pasakykit daugiau, kad tokių nebedarytume. Jo, tai tenais matot arena yra. Jo, iš šie porą buttonų tiesiog padaro game mode'us pakeičia. Galiu game mode 1, game mode 0. Ir kad villagerius atspawnintume, tai čia nais yra batonai. Jo. Tai jo. Dabar čia nais. Mes turim čia nais po du crafting tables, 6 anvilus ir po 3 double chests, kur tiesiog galim įsidėti kokius šiandien. Ir dar noriu pasakyti, kad nuo versijos, kurią aš reviewinau Lucky Blocko, Lucky Blocko tekstūras 1.8 pasikeitė ir dabar jie taip atrodo, tai aš padėjau savo pirmą. Jo, tai pradedam? Jep, galim pradėti. Ai, ir paskui, kai atidarysim visus ir busim pasiruošę, eisim kovoti tarp arenos. Taip. Tenais ir kas pasatė areną, aš pasačiu šitą vietą. Jo, tai pradedam. Ei, aš gavau žuvų pilną. A. Okei, bet čia nais buvo gan prasai dėl to, kad jis čia man daryt. Aš ginklų gavau. Aš kvarco. Čia XP. Oh no. One is lucky, one is not. Aš žinau visada, kuris yra lucky. Okei, aš pataikiau ant... turbūt unlucky. Ne, aš... o, abu du buvo geri. Okei, fine. Aš gau kai ką neblogo. Jeigu lucky potionas, tai... galbūt. Atspėjau. Bet jisai... net iš tolo netoks geras, kaip tasai overpowered, kurį aš gau. Off camera, žiūrėdam. Jo, kaip patikrinam. Jo, o kažkai... aš off camera, nu, kaip pirmą kartą patikrinam, aš gavau tokį super overpowered lucky potioną. Jo. Ir gavau dry sponge. Man nebuvo šansų laimėti, da. Nu, bet žodžiu, jisai turėjo resistance 4, regeneration 4, strength 3, ir ten visokių tokių žiauriai overpowered dalykų. Uuu, jai. Kas buvo? Nieko. Charged creepers? Uuu, lucky hole. No. Bet ar Charge Creeper, sakyčiau, yay. Yay! O, redstone dalykai. Yay, Charge Creeper. Okay. Lucky Book. Shovelis. Okay, čia. Dar daugiau redstone dalyko. Lucky Sword. Aš irgi kai ką neblogai gavau. Okay, tai aš visą savo Lucky Blockus atidariau.
Tas normalius. A. Aš jau tada visas super lucky ir pusę tiesiog lucky. O. Ok, aš einu biškai į šopą. Šopą, gerai, iki šopą. Bum, 10 deimantų gal iš kažką. Au! Wow! Man turbūt tu dar sulagino ir tik po kiek laiko atsilaudino ir aš pastebėjau, kad neriau. Ok. Aš pasimsiu šitas visą dalyką. Man net netaupa. Gal bookshelfą, jeigu gausiu daug lievą, ką aš žinau, kad ne, normaliai gausiu. Aš gal bookshelfą. Ei, dar vienas. Man nelabai gerai sekas. Ne, man normaliai. Ne, nes to. Iš to palipsiu aukštyn, nes prie tą pačią daryną kirsiu ir gausiu XP. Aš čia biškai apatvarkau, nereikia man šitų visų dalykų. Ok, toliau darinėti dabar... Einu su Unlucky bloku. Aš turiu visai neblogų dalykų jau. O, Lucky Villager. Iš Unlucky bloko. Lucky Fishing Rod. Lucky Potion aš galiu nusipirkti. Bet kiek kainuoja? 15 deimantų. Ir ar jis geras? Resistance neturi. Ai, nepirks. Unlucky yeah. Potion. Ne, aš nepirksiu. Ok, unlucky, unlucky, unlucky. Oh my gosh, šitas iš tikrųjų stiprus lucky potas kuriems vėl. Liuk! Ah. Gerai, kad buvau ore kaip tik tuo metu. Kiek čia mobo? Oh my goodness. Aš creeperį pasavėjau netyčia, negu aš norėjau jį pasavėjau. Čia žiauriai daug mobų. Atsidarė. Šitas creeperis vos manis nenužudė. Aš dvėjoju jį link savęs. Ir tada jis tiesiog nukrenta ir miršta. Čia žiauriai daug mobų pas mane. O ką man dabar daryt? Pasavėjau, aš matau kiek, bet pas mane irgi yra. Ir man serio lagina biškai. Jo, man irgi. Kaip ir ten taip aukštai šakinėjai? Ai. Buvo tiesai. Jo, man nesisika. Aija. Tai šia creeperį. Bet to, kokie game zombie rule... Zombie visi miršta. Dar yra... Villageriai mirė visi. Aš galiu pasakyti, dar yra game rule keep inventory. Ir game rule mob griefing. Ir game rule... do command block out, man atrodo. Visi villageriai miršta. Taigi nieko tokio. La, aš padarysiu, kad mums padėsiu jiems. Aišku, aš dar mėriau, kol rašiau. Aš nužudysiu visus šitos viležus. Gerai, man belygo keli normalus okay. Blokai ir tada liksiu tais unblockai. Oh, iron blokas. No. Aš gavau du iron blokus iš eilės. Wow. Gerai, aš pažiūrėsiu, ką aš galiu gauti. Tu esi gavęs dragon egg? Jo. Aš ir jau įkeičiau. Ok. Aš išmetu dalykus, kurių man dabar nereikia. Oh! Wishing well! Please, nebu geras. Oh, yes! Aš man turbūt negėdė atsitraukti. Tu man visus čepsus išnešiai. Ir savo aš išnešiau. Oh, no. Brilliant. Bet to mes negalim pasimti tų gold blokų ant žemės, kurie yra. Yeah. It would be against the rules. Na, paskutinis unlucky. Oh. Armory. Ką aš galiu su deimantais patreidinti? Nelagink. Deimantai, deimantai. Ok, man liko tik very lucky blokai. Mūsų villageriai visi šitie myrė. Žinau. Aš tau sakiau. Svarbiausia ne tas, jie numušė visus item frame'us. Well. Bent jau vidurę kol kas du nespawninom. Kaip vieną kartą ten ta buvo. Okay. 15 deimantų. Unlucky potion. Ok, tai aš jaučiu susikreftinu visus šalų. O, dar vienas dragon egg. Tai aš jau visus atidariau. Ne, ne, čia.
Kiek aš dar galiu atsitikti? Aš jau čia taip ir darysiu. Ir kol kas aš esu su armoriais, su kuriais aš noriu būti. Tai, turbūt aš galiu pasidaryti savo blokus, turbūt luckier dėl to, kad... Ne, kaip man čia yra su šitais. A, bet jis nieko per daug ir neprideda. Nežinau, ar net apsimoka taip daryti. Gal net nedarysiu. Truputį mažesnį, truputį sumažinau jo ant luckiness, bet čia vis tiek jis yra luck. Ei, gau TNT. Išsigelbėjau. Aš išsigelbėjau su vienu endulu. Jo, viskas sprogo. Anvilai visi nukryta dar. Kas tokie? Anvilai. Jo, aš pastebėjau. Tenais po vandenį. Kiek tada blokų turi? Nulį. Aš turiu giantą. Aš negaliu. Wow. Aš pradžiu man nieko ne. Nu, čia visi nukryti daiktai. Jo. Kas bus, jeigu netyčia pasiimsim jas? Aš mes turėsim, aš jį pasiimu stiką netyčia. Jo. Kur jis čia buvo? Vėl savo išsigelbėjau. Va. Tik šį kartą nuo lavas. Ok, aš pasidariau dar vieną lucky bloką savo. Aš irgi turiu pasidarysiu iš visą goldą, kurį turiu. Aš tai negavau goldą nei kiek. Nei kiek? Dropperiai. Nu. Ok, aš viskas. Man čestų visai nebėra. Jo. Aš dėsiu į tavo čestą. What? Šiukšlės. Na, ačiū. Kai aš šiandien pasigaminsiu pagaliuką. Aš tas dalykus aš išmėsiu. Aš vis dar bijau tavo to lucky potion. Nu, suprantama, jisai man nustatyti. O tas lucky potions bent jau prideda resistance? Nežinau. Pasižiūrėk tada. Nu, ašgi žinau, bet aš nesakysiu. Kam sakai nežinai? Dėl to, kad čionais nežinau. Na, aš tikrųjų nežinau. Tai... Galiu šiukštas ir čia dėti. Na, žodžiu, tai man dar reikia kelias treidus padaryti. Pažiūrėkime, aš galiu gaut daugiau lucky bloko. Bet aš geriau atsponinti šitas villagerius ir pažiūrėsiu, ką čia galiu gauti. Tu negavai enchantment table? Ne. Vis tiek nebūtų man daręs pasinaudot. Neturiu lanko... Okei. Tu turi lanko? Aš irgi neturiu lanko. Aš tai neturiu pakankamai, ne, aš turiu iš tikrųjų pakankamai goldą, man tai reikėtų patreidinti savo ironą į goldą. Iron to gold. Čia yra vienas iš nepačiausių dalykų, kai visus atidari, tada reikia laukti kitų žmogaus. Tai tu vis tiek turbūt iškirpsi šitą vietą. Ai, ne. Aš pasi... Žinom, yra strongholdas čia. Aš turiu dar vieną lucky bloką ir jį pasidarysiu truputį luckier. Pridėsiu deimantą ir pridėsiu 4 ironą. Aš tavęs net nematau. Pumpkin pie turėtų pradėti luck. Ką bet nevykėjai už to? Treidinau su villagerą. Okei. Ap, tai akavai. Nu žodžiu, tai aš pasiruošęs, o tu? Aš jau seniai. Nu tai gerai, tai man tiesiog reikia savo inventorių pasidalinti. Tai gerai, pažiūrėkim. Šitie, šitie. Fishing rodą turbūt galiu pasilikti. Apples, apples. Bookshelf ir TNT man nereikia, nes neturiu nieko su jais ką daryti. Tu. Pumpkin pie tegul būna čia nais. Nu. Aš pasiruošęs, tai lekiam link arenas? Jo. Ok, dar arenas vartai gali atsidaryti ir užsidaryti. Jo, tik tai reikia kažkaip ten nors patekti. Ok, veikia vidu. Bet tu patinu. Hey, mode one. Taip reikia. Aš ant savo glausono jau stovau. Tai va, dabar kovosim. Jo, aš vietoj. Na gerai, tai pasiruošęs, dėmesio marš. Aš išgersiu labiausiai jūsų dalyką. Ar matai mane?
Ne. Na, čia palius for the win. Gerai, aš išgiriu lucky potą savo. Jis turi regen 4 ir resistance. 4? Ne, resistance man atrodo 2. Oh. Bet jis turi regen 4. Ilgam. Jie biškui tu overpower tie lucky potai yra speed. Dėl to ir sakiau ban. Bet kiek tu gavai nuo čiapo? 3. Aš tik 2. Tu vėl laimės. Jei. Ir dar tu valgai, o tu koks. Geresnis ant PvP, kas yra man problematiška. Žiūrėk, aš iš kampo negaliu išbėgti. Come on, heal. E, kur tu? Šiandien jis nebaidžiau, sakau, mes tiesiog kapuojam vien skaitą. Fuck you! Yeah! Mes grįžom. Ir dabar baigiam epizodą, tai aš tarp F5 kaip gerai atrodau. Na, bet žodžiu, tai jo, tai čia gali būti pirmas epizodas pagal jūs, kaip jūs norėsit. Ir jeigu norėsit daugiau, tai ar mums toliau daryti PvP, ar kovoti prieš kokius mobus, ar ką. Ir jeigu prie PvP, tai ar užbanint lucky potą. Tu pasakysi, kokius paskutinius žodžius? Ne. Ok, tai tavo paskutiniai žodžiai buvo ne. Tai su jumis buvome Ramata 5-5-5 ir... Ir jėla. 5-5-5 ir... Įsagaro.